Labas rytas, draugai, sveikinuosi iš Panevėžio autobusų stoties. Sugalvojau nukeliauti į Rygą, bet ne mums įprastas su automobiliu, nes iš tikrųjų nuo Panevėžio iki Rygos visada važiuodavau su automobiliu, nes taip patogiausia, kilometrų irgi nedaug, panašiai kaip iki Vilniaus. Bet sakau, o kodėlgi nepabandžius su autobusu. Pasižiūrėjau laikus, kainas ir realiai su autobusu dar apsimokėjau važiuoti negu su automobiliu. Kainuoja 6,99 € asmenį, tai labai neblogas dylas. Tai ir važiuoja kas 2 valandas kaip koks maršrutinis. Realiai brangiau net kainuoja iki Vilniaus važiuoti. Vykom į Rygos autobuso stotį. Beveik kiek daug žmonių. Čia už mano nugaros yra kanalas. Ir matosi už nugaros turgus. Turgaus paviljonas Rygos. Tai dabar nusipirksim bilietėlius ir važiuosim iki automobilių muziejaus, kuris yra maždaug 10 km nuo Rygos centro. Tai va, susišaudom bilietėlis ir lekiam į pirmą muziejų, paskui grįšim į centrą, tęsim kelionę po Rygos senamiestį. Dabar einam pro centrinį Rygos turgų. Iš tikrųjų baisiai didžiulis. Tiek lauke prekyvietės, tiek paviljonas. Tai dabar keliaujam link autobusų stotelės. Iš tikrųjų Rygoje aplink senamiestį vien remontas. Baisu, kas darosi. Per naujo, kaip supratau, tramvajaus visus bėgius keičia. Tai čia tiek žmonių, toks remontas. Kranai, toks jausmas, kad po karo naujai miestas statosi. Žodžiu, įlipom į 35 autobusą. Tai yra tokie popieriniai bilietėliai gražus. Tai, žodžiu, juos tiesiog priglaudė į troleibusą ir dabar važiuosim iki Einšteino gatvės, realiai 16 stotelių ir pasieksim motor muziejų. Čia šiek tiek Rygos stoties prieigose labai yra didelė tokia kaip ir chaosas, nes vyksta labai daug darbų. Visi nauji, atrodo, net pastatai renovuojami, statomi, išimami tramvajaus bėgiai ir dėdami nauji. Tai, žodžiu, kol atradom, be Google Maps būtų kažkaip sunku, bet įmanoma realiai priprasti. Na va, atvykom į Rygos mašinų muziejų. Irgi iš tikrųjų paroda prasideda nuo pačių seniausių automobilių. Tiksliau ne automobilių, netgi čia pavadinsi seniausias karieta, dviratė priemonė. Vėliau va čia už mano nugaros matot garu varomos mašinos. Tai ir mėgstamiausi mano pirmieji motociklai. Aišku, apšvietimas nėra koks, bet va čia va labai gražus motociklas. Wow. Vieno mažo cilindro, žvakė, karburatorius, o toliau visa kita kaip dviratis realiai. Tai va irgi labai įspūdingas. O va taip atrodė pirmasis Indian motociklas. Labai senas. Štai, įspūdingas. Tai yra Indian Scout, vienas pirmųjų modelių. 596 kubiniai centimetrai, 10 arklio galių. Švystyt galėjo, kaip rašo, iki 90 km per valandą. O šitas tai jau nebe Indian kažkoks NSU. Apie tokį net nesu girdėjęs. Pirmas aukštas šios ekspozicijos skirtas tokiom senoviniam mašinom, kaip iki pirmo, antro pasaulinio karo laikų.
Ir va taip visat naujėja, jau ir 50-ieji, ir 60-ieji. Šitas stendas irgi parodo, kaip atrodė pirmosios Audi koncerno mašinos, Auto Union vadinas, irgi labai gražios, įspūdingos. Yra stendai labai gera, gido nereikia, viskas lietuvių kalba. Prie vokiškų dar ir Mercedes puikuojasi 36 metų. Šitas automobilis buvo sukurtas Sovietų Sąjungoje ir kas ironiškiausia, kad ant tos mašinos, kurios buvo sukurtos Sovietų Sąjungoje, stovi va toks lipdukas Stand with Ukraine, tipo palaikantis, parodantis Ukrainą. Tai va, tokia ta mašinų ekspozicija per 2 aukštus. Iš tikrųjų, kaip yra pamatyti, bet norėtųsi kažkaip daugiau. Gal ir man dar trūktų kokio 3 aukštą. 10 eurų už bilietėlį, vat praeini nepilnai per valandą. Aišku, labai smagu, kad supažindina su visa automobilių istorija nuo pat praktiškai karietos, nuo pat to momento, kai žmonės pradėjo naudoti ratus iki pat šiuolaikinių automobilių. Na va, po Rygos mašinų muziejaus išlipom senamiestį. Einam gal pirmiausia pasistiprinti latviškų patiekalų. Šiaip būtų iš tikrųjų rast keletas skanių latviškų desertų. Yra kelis pasižymėjau, tai kažkokia morkų pica, panašiai morkų pica ar morkų ten pyragas ir duonos kažkoks tai desertas. Tai va, labai gražus tas Rygos senamiestis, man tramvajaus bėgiai ir pati architektūra kažkiek, tikrai primena nesenai būtą Čekijos miestą Brno. Tai va, gal pirmiausiai, kad nepritrūktų jėgų, realiai reikėtų pasistiprinti, paragauti latviškų patiekalų ir toliau eiti tyrinėti Latvijos grožybės, Rygos grožybės. Tai va, užėjom į Lido savitarnos tokią kavinę, tai iš tikrųjų europietiška ta pati virtuvė, pasiėmiau vištienos filė kepsnį su bulvėmis, aišku yra ir šaltibarščių, karšta diena šiaip gal būčiau neįmės, bet įmiau šaltibarščius ir radau tradicinio latviško deserto, tai duona su grietinėlė. Va šito tai labai ieškojau, tai dabar reikės pasiieškot, gal rasiu, gal nerasiu, tai yra ta morkų pica. Bet va vienį duonos desertą, va šitą radau, tai labai džiaugiuosi. Na ką, einam valgyti. Na ką, priėjo eilė šitam duonos desertui. Kaip suprantu, čia grietinėlė, o čia duonos kažkokie putėsiai. Bus įdomu paragauti, kas čia per reikalas. Gal ir visai patiks. Šiaip geriausia, keliaujant po Latviją, bent jau aš taip atsižymiu, kad geriausia visus objektus Latvijoje žiūrėti nuo Laisvės paminklo. Va šito, kur yra už mano nugaros. Tai iš tikrųjų pirmą, antrą pasaulinį karą jis buvo nepaliestas, jo niekas nesugriovė. Tai Laisvės paminklas. Tai va, nuo šito realiai ir pradedu visus, nes tada tiesiai link Dauguvos upės. Iš visų pusių, anoj pusėje yra parkas gražus. Tai va, ir tenai link, ir taip eini link Katedros aikštės. Tai va, čia tas gražus Laisvės paminklas, kurį dabar saugo 2 Latvijos garbės sargybos kariai.
esu prie parako bokšto. Čia seniau buvo prieš 1000 metų medinė pilis. Vėliau pastatė parako bokštą su gynybinė siena, kuri saugojo nuo užpuolikų. Čia buvo laikomas parakas. Šiuo metu čia yra Rygos karo muziejus. Iš tikrųjų yra čia Rygos širdis bei miesto simbolis. Garsiųjų juodagalvių namų, kurie yra už mano nugaros. Jie priklausė viduramžius pirklių gildijai, tačiau sovietai juos buvo sugriovę ir paskui jie nusprendė, kad jų nebereikia atstatyti. Vėliau tik tai Latvijos valdžia nusprendė, kad juos reikėtų atstatyti. Tai va, garsiai juodagalvių namai, vienas realiai populiariausių traukos objektų yra Latvijoje. Tai jeigu vyksta ekskursijos, tai visada atveda va čia. Už mano nugaros garsioji Rygos katedra. Irgi dar vienas traukos objektas, kur visada irgi veda turistus. Gražu, įspūdinga. Iš tikrųjų, kur mes dar Lietuvoje tokią galim pamatyti, tai ant šprotų dėžutės. Tai šita garsėja, nes ją visur deda, tai ją galit valgydami šprotus pamatyti ant dėžutės. Prisėdau ant staliuko, radau 3 katinukus. Vienas lietuvis, latvis ir va ten va slepiasi estas. Tai aš čia kažkaip viens kitą labai tinkam, viens kitą papildom, aš net nuotrauką su jais pasidariau, pašnekėjom. Šiaip maladės katinukai. Esu dar prie vieno Rygos įdomus objekto. Už mano nugaros matote 3 šitie pastatai, vadinasi 3 broliai. Ir įdomu tai, kad ant kiekvieno jų parašyti skaičiai 17, 19 ir 21. Tai reiškia jų statybos amžių, kada jie buvo pradėti statyti. Tai vadinasi 3 broliai, o Estija, kiek pats atsimenu, kiek žinau, yra irgi panašus 3 namai ir jie vadinami 3 seserimis. Esu dar prie vieno garsaus Latvių objekto Rygoje, tai vadinasi Katinų namas. Mūsų kalboje labai juokingai skambėtų kakų nams, bet iš tikrųjų labai įdomi apie šitą namą yra legenda, jog jis priklausė vienam turtingiausių Latvijos pirklių. Jo tautybė, kadangi buvo vokietis, tai pirklių gildija niekas jo nepriėmė, tai jis pastatė dar didesnį negu gildijos pastatą ir ant jo bokštų pastatė katinukus, kurie žiūri užpakaliukais į gildiją. Tai gildijos nariams labai nepatiko, tai padavė jį į teismą, tačiau teismo byloje nieko nepešė ir vėliau tas gildijos, tas vokietis pirklys buvo priimtas į gildiją. Ir vėliau tuos katinukus apsuko atgal. Tai va, tokia ta Ryga, tokios tos lankytinos vietos, senamiestis be proto gražus. Ir jeigu jūs turite nedaug laiko, turite vieną dieną, kaip ir aš, tarp darbų, turite laisvą dieną, būtinai atvažiuokite į Rygą. Iš tikrųjų nėra čia labai toli. Autobusai važiuoja tarptautiniai, realiai kas 2 valandas. Nuo Panevėžio kainuoja realiai pigiau negu iki Vilniaus realiai brangiau kainuoja nuvažiuoti negu į Rygą, tai turėsit labai gerą turiningą dieną. Taip pat yra Rygoje daugybė pramogų, jeigu norėsit. Mačiau, dar yra laivelių paplaukiot per Daugavos upę. Jeigu nemėgstat vaikščioti, yra bolto paspirtukai, yra motoroleriai, galite išsinuomoti.
Tai žodžiu, valia jūsų noram, tai va, kaip ir diena užbaigta va tokia, visai patiko, sakau, Ryga, miestas, į kurį norisi sugrįžti vėl ir vėl, tai va, dabar keliaujam į autobusų stotį, gal spėsim į 5:30 autobusą, jeigu nespėsim, tai keliausim su 10 valandos autobusu į Panevėžį. Ačiū, kad buvot su manim, nepamirškit prenumeruot kanalą, paspausti subscribe mygtuką, prenumeruot ir iki kitų kartų. Ačiū, ate draugai.